Sigvi, jūs klausotės ir stebite Lietuvos socialdemokratų partijos rengiamą diskusiją priešo apsuptyje. Ar Lietuva nepavargo pralaimėti diplomatiniuose frontuose, kurie su ekspertais aptariame Lietuvos vykdomą užsienio politiką? Diskusijoje dalyvauja Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto profesorė Dovilė Jakniūnaitė. Sveiki, gyvi. Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto docentas daktaras Vladas Rutavičius. Sveiki, tik tai institutas mano antroji darbuovė, tai šiaip jau pirmoji, tai istorijos institutas. Atsiprašau. Nieko tokio. Ambasadorius, kovo 11 dienos akto signataras, Vytautas Plečkaitis. Sveiki. Ir Seimo Europos reikalų komiteto narys Gintautas Paluckas. Pokalbį moderuoju aš, istorikas daktaras Laurynas Šerbylis. Reikia pridurti ir tai, kad kadangi Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas Žygimantas Pavilionis išsakė norą, kad būtų atstovaujama ir kažkas iš valdančiosios partijos, jų pozicijai diskusija buvo kviestas ir užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis. Kaip matote, na, diskusijoje jisai idėja nepasirodė. Taigi, nedidelė įžanga į šią diskusiją, iš dalies įkvėpta Gintauto Palucko straipsnio, kurį jisai išleido apie konservatorius kaip karo partiją. Šiemet Lietuva savo leido įsivelti daug ir didelių užmojų įvairių diplomatinių frontų, tačiau na, teigiamų rezultatų kol kas nematyti. Antai metų pradžioje, po neatsakingo energetikos ministrų komentaro, susvyravo santykiai su Latvija, vėliau sekė bandymas tarpininkauti politinėje krizėje Sakartvele, peraugęs į dar didesnį konfliktą. Ten Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas iš esmės pradėjo vykdyti savo asmeninę, o ne valstybės diplomatiją. Išeities konfliktą su Baltarusija nesiseka rasti jau daugiau nei metai. Paskutinės batalijos su Kinija panašu didesnio palaikymo nesulaukė ir Europos Sąjungos tarpe, kuri iš esmės keisti savo politikos Kinijos atžvilgiu neketina. Tai, ką konservatoriai vadina vertybinė užsienio politika, galbūt net ir nėra tokia. Konfliktas su Kinija konstruodami kaip antikomunistinę užsienio politiką. Jie kita ranka Seime priima sutartas su komunistiniu Vietnamu. Seime kuriamos rezoliucijas apie žmogaus teisių pažeidimus Kuboje, bet Lietuva jungtinėse tautose balsuoja už Jungtinių Amerikos valstijų sankcijų Kubai pasmerkimą. Kalbame apie žmogaus teisėmis grįstą užsienio politiką, o kitoje nuotraukoje ministras šypsosi, spaudžia rankas ir giriasi būsimų bendradarbiavimu su politiniais režimais, pavyzdžiui, Jungtiniais Arabų Emiratais, kurių žmogaus teisų padėtis yra viena blogiausių pasaulyje. Taigi, pradžiai, aš norėčiau iškelti klausimą ir norėtųsi pradėti nuo tų žmonių, kurie yra pakviesti kaip ekspertai šitoje diskusijoje. Ar dabartinė, daugiausiai, pripažinkime, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų diktuojama užsienio politika, Lietuvos užsienio politika, laikytina apskritai vertybinė politika? Ir pradėkime nuo Dovilės Jakniūnaitės. Sveiki, gyvi dar kartą. Šiaip aš turiu pasakyti, kad aš džiaugiuosi, kad apskritai diskutuojama apie Lietuvos užsienio politiką ir iš tikrųjų bandoma kvestionuoti kai kurios jos nusistovėjusios prielaidos, nes ilgą laiką ir dėja Tėvynės sąjunga buvo vienintelė partija, kuri bus ruošasi, nes arba pozicija ir opozicija diskutuoti apie ją. Ir tai, ne, tai buvo bėda, aišku, Lietuvos politinių diskusijų, nu, kaip tokio šito lauko užsienio politikos, ypač kaip mes kaip stebėtojai, aš manau, tai labai aiškiai pastebėjome. Tai šia prasme, aš labai, man labai įdomu. Dabar perinant prie klausimą apie, ar gali būti vadinama vertybinė politika, ar politika, ar partija, tai aš, apskritai šiaip tai, tas vertybinės užsienio politikos terminas yra tos labai smagus ir įdomus, apie jį galbūt, kaip tik ir tam, čia, man atrodo, gera vieta pakalbėti, nes šiaip jau kaip vertybinė politika, tai yra toks retorinis šūkis. Pasiskelbimas, pasivadinimas ir jinai kelia, sukelia, yra, turi ir privalumą, bet ir turi daug trūkumų. Mes iš privalumų tai labai akivaizdus yra, tai maždaug su tokiu būdu tarsi moralinė viršenybė užėmė. Ne? Tai maždaug visi, kurie kažkaip kvestionuoja mane, gali sakyti visą laiką, kad jūs esate ne už vertybės, ne kažkokie kitokie, nelabai geri.
Tai šia prasme tai ir retorinis privalumas viešo ir gali labai dažnai būti privalumas ir dažnai išnaudojamas, ypatingai, kai mes turime visą akivaizdžius atvejus, ten, pavyzdžiui, kokie nors ten diktatūriniai režimai ir panašiai. Kitas, bet aišku, labai daug, vienas labai svarbus trūkumas, kurį jūs ir labai puikiai išnaudojate, tai tai, kad labai sunku vertybiniai, apsiskelbus, kad aš visą laiką būsiu vertybišką politiką darysiu, sunku būti nuosekliu. Pasaulį daug bėdų, pasaulį daug konfliktų, pasaulį daug diktatūrų, ir kurias reikia kritikuoti, ir visą laiką atsiras klausimas, kurį buvo netkripęs dėmesys ir kurį galim prieš pastatyti. O čia, ką iš principo, čia jūsų įvadas labai puikiai ir pademonstravo. Ir čia tokia, iš tikrųjų, to susidūrimas, kuris yra daugiau, man atrodo, labai gerai matosi tos retoriniai arba viešosios politikos erdvėj, nes jis maždaug parodo, kuria prasme tokia politika, kuri neturi atsakymo, kas tai yra, man taip atrodo. Ir šia prasme, kai mes kalbame apie dabartinę Lietuvos užsienio politiką, tai jinai, galim sakyti, jinai turi tam tikras vertybės, jinai prisima jas, bet ir apsiskelbėjimis, bet kita vertus, bet kuri politika, kuri yra daroma, užsienio politika yra vertybinė. Jinai turi vertybės. Mes galim sakyti, mes turim interesus, ne? Bet kokiu atveju aš manau, kad tai yra naivus terminas sakyti, kad už interesų nėra kažkokių prielaidų, kažkokių normų, kažkokių vertybių. Tai šia prasme, man atrodo, kai koalicija paskelbė, kad darys užsienio politiką tokią vertybinę, ir mano pirma reakcija būna, jie pasistengia savo spastus. Būtent dėl to, kad labai sunku būti nuosekliems. Ir kad ta kritika anksčiau jau išlys. Tik aš negalvoju, kad jinai taip greitai ir tokiu, na, taip dideliais tokiais visokiais pavyzdžiais. Kita vertus, aišku, ir dėl to aš manau, kad nėra labai prasminga aptakiai diskutuoti, ar yra vertybiška ar ne, nes tai vėlgi tai yra etiketė, kurią prisimi, galima ją abejoti, ir aš, pavyzdžiui, ją abejoju, bet man daug įdomiau, man atrodo, tada judėti tada per klausimus ir galvoti, ar jie nuosekūs ar nuosekūs, kurie keliami, ar jie pasirinkti tam tikrų būdų, ar ne. Čia, aišku, mes galim diskutuoti dėl tos Baltarusijos Kinijos politikos, ir aš manau, galiu paklausti tai. Mano tai išeitinė pozicija yra tokia, kad pasispesti savo spaustai, kurie sukėlė kritiką. Bet kita vertus gal ir gerai, nes tokiu būdu tai buvo sudaryta galimybė mums daug labiau ir giliau galbūt pradėti iš tikrųjų svarstyti, kas yra ta Lietuvos užsienio politika ir jinai, kiek jinai turėtų būti. Ir aš galbūt turėsiu progą pasakyti, pagalvoti apie tai dar. Į Vladai, jūsų nuomonė, ar tai, ką Lietuva vykdo dabar, laikytina vertybinė politika, ar tuo yra pridengiami kiti dalykai? Jo, aš pirmiausiai turiu atsiprašyti, aš neskaičiau Palucko straipsnių, nes tiesą sakant, labai, labai vieša ir lietuviška, ypač kur didžiąją žiniasklaidą nesidomiau, tai dažniau tokius šiaip jau, ką man pasako, tai perskaitau. Jo, dabar atsakant į šitą klausimą, aš tai viskai kitaip jį atsakyčiau. Apskritai, tiesą sakant, svarstant apie Lietuvos užsienio politiką, reiktų pradėti nuo tokio daugiau holistinio požiūrio. Kaip apskritai vystosi šiandien tarptautiniai santykiai? Ką jie reiškia šiandien? Tai man atrodo, čia yra keli dalykai, kurie paaiškintų, tiesą sakant, ir tą vertybiškumą, iš kuris atsiranda. Man atrodo, kad vertybiškumas šiuo atveju yra tam tikros ideologinės nuostatos. Tik tai, tai va dabar kaip, tai pirma, šitam pasaulyje, kur dabar tarptautiniai santykiai, taisyklių mažėja, taisyklių, dėl kurių buvo sutarta. Jų reikšmė vis mažėja. Tai kitaip tariant, tarptautinės teisės, tai kokios šie vertybės gali būti. Kada taisyklių mažėja, tai koks faktorius didėja, didesnė įtaka vaidina tarptautinės santykiai? Strateginis, jėgos faktorius. Tai vėl kokios šie vertybės yra? Kur čia tos vertybės yra, viskas taikoma pasirinktinai, selektyviai. Tai dar vienas, mat, tos karinės grėsmės išaugimas yra kitas svarbus, tai yra konfliktiškumo daugėja. Jo daugia, jis yra labai įvairus, čia reikia empiriškai įrodyti, ar jo tikrai daugiau, kur, kaip, bet viena yra akivaizdu, mano galva, kad konfliktiškumas tarp vakarų ir rytų, arba tarp vakarų stukrūrų ir Rusijos, tai tik didėja. Bet tiesą sakant, jis įgauna labai grėsmingas formas. Ir ginklavimosi varžybas, ir ideologinį rungtyniavimą, ir tiesą sakant, čia tuos vertybės, tai ką vadina vertybė. Nes aš tai tikrai, aš nesuprantu, ką tai reiškia, tiesą sakant, ką reiškia, kai užsienio politika yra vertybinė. Mano požiūriu, nacionaliniai interesai yra didžiausia vertybė, tiesą sakant.
tie žmonės, kurie pas tave gyvena valstybė, tai yra vertybė. Ir didžiausia vertybė turbūt. Nes jos valstybė remiasi, ant jų instovių tiesą sakant, ne ant kažko tai kito. Tai va tas konfliktiškumas, man atrodo, yra viena iš tų aplinkybių, kurias tiesą sakant daro įtaką didelę ir konfliktiškumas tarp rytų ir vakarų daro didelę įtaką ir Lietuvos užsienio politiką. Ir jeigu žiūrėt per šitą prizmę, nu tai klausykit, tai ta mūsų užsienio politika, nu puikiai įsirašo. Nu tiesiog nuostabiai. Nu, kur kas mus vakaruose, kur peikia? Nieko, visi tik gyvė. Sodina ten tarp Müncheno konferencijai, kas sėdi panelį turi? Lietuvos užsienio Lietuvos prezidentė, vat postrygoja apie ten rytų politiką. Tiesąkant, tokių dalykų prilinktum labai daug. Ir čia, kad už Kinijos, kaip gražiai viskas atrodo. Tai tiesąkant, čia ir jokios kritikos nėra. Aš jau nekalbu apie kitų, bet dabar paklauskim kitaip. O kur racionalumas į to užsienio politiką? Mes čia kalbam apie vertybės, o kur racionalumas yra? Kas yra naudinga, kas nenaudinga, ką mes iš to gaunam. Nu, klausykit, va, vienas iš pavyzdžių, kur mane jie pritrenkė tiesiog. Keli, jų yra daugiau, bet aš, nu, vienas žmogus, Lietuvos valstybės vadovas, prezidentas atsako už užsienio politiką. Jis yra vienas iš tų stulpų, ant kurių laikos ta užsienio politika. Kiti daugiau vykdytojai, tarkim, yra, grubiai tariant. Ir dabar išeina šitas žmogus, ir jam užduoda klausimą, nu, Putinas žudikas yra. O tai Putinas žudikas. Čia kas čia yra? Čia užsienio politika yra? Čia vertybinė užsienio politika. Čia yra nacionaliniais interesais, principais grįsta užsienio politika. Po to saugiau pasidaro, juk galų galėtai užsienio politikos tikslas yra, kad valstybė būtų saugesnė, visuomenė būtų saugesnė, individas būtų saugesnė. Tai va po tokių dalykų daro saugiau. Kada konfliktiškumas tik didėja. Ir tiesą sakant, įsigyja, mano galva, tai įgyja labai tokias formas, labai nuliūdnas tiesą sakant. Ką ten kalbėjo? Tai va tiek. Vladas Rutavičius iš tiesų paklausė antrąjį klausimą, kurį aš norėjau užduoti, tai su juo ir pereikime prie Vytauto Plečkaičio. Taigi, Lietuva kuria visą eilę konfliktų. Ar mes modeliuojam galimas pasekmes vieno ar kito Lietuvos diplomatinio žingsnio? Tarkim, Taivanas, tarkim, dabartinė Kebeknė, kuri yra su Baltarusija, žinant, kad tai yra kaimynai, nesvarbu, ne tai, kad nesvarbu. Mes visi žinom, kad Lukašenka diktatorius, bet sieną mes turim ir konfliktai turi būti, jeigu ne išsprendžiami, tai bent jau kažkaip racionaliai modeliuojam. Taigi, ar jūsų nuomonė, ar mes neturime problemą su tuo, kad mes nežiūrime į pasekmes? Taip, mes tikriausia taip. Pirmiausia, turime žiūrėti į pasekmes, bet aš nesutikčiau, kad čia tik konservatoriai, tuos, kaip sakoma, yra tie kaltininkai, kurie ir tuo labiau kelia konfliktus. Čia konfliktai vis tik tai keliami didžiųjų valstybių. Aš manyčiau, kad mažosios valstybės apskritai nelabai gali iškelti įdomus didelius konfliktus. Bet norėčiau pasakyti, kad vat, iš tikrųjų tos pasekmės dažnai yra nenumatomos. Ir mano manimu, tai užsienio politika turėtų, kaip ir prieš mane kalbėjęs, vat, docentas Sirutavičius sako, ji turėtų būti racionali, pasverta ir svarbiausia atitinkanti mūsų valstybės interesus. O čia kas yra valstybės interesai? Iš esmės tai niekur nėra deklaruota. Kas tie mūsų valstybės interesai? Apie valstybės interesus nelabai ir kalbam. Kalbama tik tai apie vertybės. Ir iš tikrųjų aš klausiu, kokios tos vertybės? Juk tų vertybių visokių yra. Yra krikščioniškos vertybės, yra musulmoniškos vertybės, yra dar visokių kitokių vertybių. Ir žmonės ne vienodai jas priima tas vertybės. Pavyzdžiui, krikščioniškas vertybės jau dabar ateistinė visuomenė, tokia kokia, pavyzdžiui, yra Estija ir link ateistinės visuomenės einanti Lietuva, ar jie priima tas krikščioniškas vertybės? Iš esmės tai nelabai. Tai čia mes turime kalbėti, kai kalbame apie vertybės, tai man atrodo šiek tiek spekuliuojama ir tuo lyg ir prisidengiama
prisidengiama ir vengiama iš esmės atsakyti į tos klausimus, kurie rūpi visuomeniai, valstybei ir kurie sukelia daug diskusijų. Galvoju, kad mūsų, aišku, valstybės interesas yra būti NATO nare, būti saugia, būti Europos Sąjungoje yra mūsų valstybės interesas. Bet, sakykime, deklaruoti, kad vien mes kažkokie esame ypatingi ir vadovavimės šitoma vertybėmis, va, ypač tai iškyla santykiai su Kinija, tai nu, argi čia mūsų yra interesas erzinti Kiniją ir pykti su ja. Aš manau, kad čia kompetencijos toka iš esmės būsienio politiko iš to klausimų. Žinome, kokia padėtis, kodėl mūsų pavyzdžių nieks nepasiekė. Mes priklausėm 17+1 šitam kooperatiniam projektui, kurį čia inicijavo Kinija. Lenkija yra, Čekija yra, visa vidurio rytų Europa yra, mes išstojome. Nu, kas po to? Kokia nauda iš to, kad mes išstojome? Argi negeriau tęsti dialogą, ieškoti naudos, nu, kažkaip tai pateisinti tą. Nes niekas mūsų neparėmė šitame žingsnėje. Dabar kitas žingsnis, pavyzdžiui, pripažinimas arba noras pripažinti iš esmės Taivanį. Nu, tai netiesioginis, bet jeigu mes darome taip priešingai negu visos valstybės, kurios akceptuoja vienos Kinijos buvimą, tai Taivanio pripažinimas arba Taivanio atstovybės, būtinai pabrėžiant, kad čia Taivanio, ne Taipėjos, ką daro visas pasaulis. Tai arba mus kažkas stumia į šitą dalyką, mes turime tai padaryti, arba mes nesuvokėme Kinijos vaidmens pasaulyje. Čia ne tiek, aišku, čia svarbu, kad Kinija palygint mūsų prekybos balansą užima nedidelę vietą. Tai čia ne tas, jos reikšmė apskritai yra didelė ir didėjanti reikšmė. Tai man atrodo, kad mes čia turėtume būti žymiai lankstesnė. Kita vertus, kas yra pas mus yra kelia įtampa užsienio politikoje, tai sakyčiau, ne vienu balsu šnekėjimas prezidentūros ir užsienio reikalų ministerijos. Urmas dažnai, kiek man teko girdėti, ne tai, kad dažnai, bet pasitaiko tokie atvejai, kai jis priima sprendimus ad hoc, kaip sakoma, ir pateikia tai prezidentūrai. Ir prezidentūra jau nėra kur dingti, tik tai glaistyti, kaip sakoma, tuos įsišokimus. Tai arba tas dalykas, kuris vyksta dabar dėl skirimo ambasadoriumi Europos Sąjungoje, tai čia yra nesusipratimas. Nu, didžiulis nesusipratimas, kai pasidalinusi prezidentūra kovoja su užsienio reikalų ministerija dėl vieno asmens, nerandant susikalbėjimo. Čia manau, kad čia tikrai nepošia mūsų užsienio politikos. Tai čia tokie niuansai, bet jie atrodo ir esmė. Ir man atrodo, iš tikrųjų, konservatoriai padarė klaidą su tuo Taivaniu ir dabar patys galvoja, kaip iš tos klaidos išeiti, bet kaip iš jos išeiti, tai jau čia problema irgi dabar. Kaip išeiti iš tos klaidos? Nenorime prisipažinti, kad padaryta klaida, o iš tikrųjų, su kiek kalbė patyrusių žmonių, buvusių diplomatų arba užsienio reikalų ministrų, visi pripažįsta, nu, su kiek aš kalbėjau, tai visi pripažįsta, kad tai klaida, kad čia nesąmonė. Kam reikėjo tą Kiniją erzinti? Na tai, man atrodo, tuo labiau, kad čia jokia vertybinė politika, nes vertybinę politiką deklaruoja apskritai visos demokratiniai šalys. Jūs paimkite bent vieną šalį, kuris skaito, mes ne vertybininkai, visi vertybininkai. Tai koks čia dabar pasiteisimas vertybė? Kviešiu įsitarti diskusiją Seimo narį Gintautą Palucką. Taigi, pasekmes, pavyzdžiui, ekonominės pasekmes tų sprendimų. Kaip jūs jas apibūdintumėt? Tai ačiū už galimybę įsivelti į polemiką. Tai jeigu, kaip sakyt, aš galėčiau vienas prognozuoti pasekmes, tai matyt nereikėtų vyriausybės ir visos kanceliarijos, bet tame ir bėda, kad tų pasekmių niekas nemodeliuoja ir niekas nežino. Čia atsiliepiant šiek tiek ir gerbiamo Vytauto pastebėjimus, ir gerbiamo Vlado pastebėjimus apie racionalią užsienio politiką. Tai yra, ko mes tuo siekiame. Paprastai tai yra
tam tikri įrankiai, kuriais gali modeliuoti ir sakyti, atsivers naujos rinkos, jeigu kalbame apie ekonomiką. Arba pavyks sutelkti kažkokią koaliciją, kur balsas skambės garsiau pasaulyje dėl žmogaus teisių apsaugos ir panašiai ir panašiai. Tai šiuo atveju mes turime užsienio politiką, kuri stokoja būtent to racionalaus, konkretaus, na, sakykime, fundamento. Todėl kalbėti apie tai, kokios gali būti ar kokios turėjo būti pasekmės, aš manau, kad ne tik, kad aš negaliu, bet negali ir net užsienio reikalų ministerija. Kodėl aš taip sakau? Nes planuojant atidaryti atstovybę komercijos ar prekybos atstovybę Taivanyje, be jokios abejonės turėjo būti ruošiamasi, bet įstatymų projektai, kuriais numatytas naujas statusas pareigybės kaip nediplomatinio statuso komercijos atašė toje atstovybėje Taivanyje pasiekė vos prieš kelias savaitės. Kitaip tariant, buvo daryti žingsniai, po to buvo gautas netikėtas įvertinimas iš Kinijos, sakykime, poziciją. Na ir tada atitinkamai buvo mėginama manevruoti, keičiant eigoje tam tikrus žingsnius. Bet kalbant šiek tiek ir plačiau, atsiliepiant į tuos bendrus pastebėjimus apie tarptautinius santykius, sakykime, apibrėžiančius dėsnius tam tikrus arba tendencijas, kurios kinta, tai yra taisyklių nykimą ir konfliktiškumą, tai tokioje aplinkoje paprastai, kai taisyklės tampa nebeaiškios, o visi sudirgia dėl įvairių priežasčių, tai stengiasi vaikščioti atsargiau, kad kažkam neužmintų man kojos, kad negautum netikėtos reakcijos ir panašiai. Tai čia mes turime lygiai priešingą situaciją, kai Lietuva yra stipriai arši ir konfliktiška ir veliasi į tuos konfliktus, na, pasiduodama tokiam zeitgeist tiek Baltarusijos atveju, tiek dėja Kinijos ir Taivano atveju. Tai prie viso to be abejo prisideda ir labai ryški fragmentacija užsienio politikoje, tai yra prezidentas ieško savęs, užsienio reikalų ministras turi savo planą, tuo tarpu Seime mes turime atskirą užsienio reikalų, sakyčiau, tai respubliką, kuri mėgina apsiginkluoti savais instrumentais. Štai mes neseniai pritarėme Seime naujai pareigybei, tai yra Seimo atstovas JAV kongrese. Tai nežinia, ar mūsų diplomatinė atstovybė negalėjo būti papildyta tais etatais. Kitaip tariant, vyksta tam tikras rungimas, jis mano galva, fragmentacija ir toj konfliktiškoj bei taisyklių stokojančioj aplinkoj Lietuvai tai apskritai tikrai nieko gero, jeigu toliau taip tęsis, nežada. Aš tik priminsiu, na, jau kaip paskutinį faktą naujausią, kaip mūsų santykių vystimasi su mūsų braliukais, latviais ir estais, tai galų gale mūsų energetinis ginčas kelsis matyti Europos teisingumo teismą ar Europos komisijos gretas, siekiant priversti Latvijos ir Estus taikyti tam tikrą energijos kainų metodiką elektros energijos biržose. Tai yra tik tai smulkmenos, bet tos smulkmenos tik tai atskleidžia bendrą paveikslą, kur mes sugebėjome per metus iš tikrųjų sukurti tų konfliktų arba, sakykime, naujų atidaryti frontų, kurių iki šiol nebuvo, ir niekas nesupranta ir negali paaiškinti, kam viso to reikėjo. Kur už to slypi racionalus visuomenės interesas, šalies interesas, kurį mes mėginame realizuoti užsienio politikos priemonėmis. Dabar aš norėčiau galbūt visų pašnekovų paklausti ir kviest sureaguoti į prieš tai buvusios pasisakymus, bet vienas iš aspektų, kuris per pastaruosius metus išryškėjo, tai kad atskiruose ginčiuose, atskiruose konfliktuose Lietuva turi labai mažai savo sąjungininkų. Ir konkrečiai su Kinija mes turim paradoksalią situaciją. Lietuva viešai sako, kad mums investicijų iš Kinijos nereikia, Lenkija visiškai ignoruoja tą klausimą. Ir man atrodo šią savaitę didžiulė JAV žaidimų kūrimo kompanija Tencent investuoja į kitą Lenkijos žaidimų kūrimo kompaniją. Taigi, dėl kokių priežasčių Lietuva lieka tokia izoliuota su savo konfliktų ieškojimu? Žinau, gal nuo Dovilės galima pradėti. Ir aš kviečiu reaguoti buvusius pats. Aš anksčiau labiau norėčiau sureaguoti anksčiau, bet ir gal ir pabandysiu tą sąjungininkų. Bet šiaip tai aš tai ir sutinku su kokiais dalykais, nes man atrodo labai indikatyvu, kad kritikuojant užsienio politiką, visi, kurie kalbėjo, ir Vladas, ir ne, Vladas, ne, Gintautas ir Vytautas,
apeinant Baltarusiją, nes Baltatipo, nes maždaug, jūs sakote, Baltarusija yra ta bėda, čia kur konfliktą, mes turim konfliktą su Baltarusija ir čia konservatoriai. Aš tai apie Baltarusiją nekalbėjau. Jo, tai, bet irgi apinama, ne? Nespėjau, kad nekėtų. Taip, nes esmė, kad man atrodo, kad čia yra šiek tiek nesąžininga. Ne? Ir reiktų pasakyti tai garsiai, nes viskai tai ne, nei konservatoriai čia atvedė prie konflikto, tai ne dėl migracijos bėdas kaltinti tos politikos, man atrodo, šiek tiek nesąžininga, ten galim pritemti, bet tai nebūtų korektiška. Ir visgi ir klausti šitoje vietoje, ar mums iš tikrųjų naudinga stabili, rami, ekonomiškai, ekonomijos nenaudą teikianti Baltarusija su Lukašenka, nu, toksai yra, čia klausimas toksai, kuris, man atrodo, šioje Lietuvoje kol kas tas konsensusas, lyg ir teoriškai yra, kad mums visgi nenaudinga tokia valstybė. Ir klausimas, kas čia blogai buvo padaryta, man atrodo, reikalautų konkretaus atsakymo. Ir iš to vietoj aš tik, nesutikčiau, kad šitoje vietoje mes turim kažkokias, tai, bet, na, iš kažkokių pasirinkimų bėdas. Sankcijų paketai visi, gerai, tai Lietuva inicijavo, bet to kenčia Baltarusija. Baltarusija šiek tiek kenčia ir Lietuva, jie buvo padaryti, jie būtų padaryti buvę vienokie ar kitokie. Aš manau, kad tas pačios trašos turi būti anksčiau sustabdytos per Lietuvą. Pačia, aišku, čia vėlgi mano įstikinimas ir tai nebūtų tokias didelės ekonominės pasiekmes. Šiuo atveju sakau, kai jūs įterpėte prie visų tų klaidų kalbėdami Baltarusiją, man atrodo, šiek tiek yra nekorektiška, jau labiau, kad tai ne vienos vyriausybės pasiekmė, ne, da, sprendimų. Kinija, aišku, sudėtingesnis dalykas ir čia turbūt mes galime galvę paskirti, kokia turėtų būti Kinijos politika Kinijos atžvilgiu. Bet, pavyzdžiui, aš tikrai nematau dėlės bėdos, kad Lietuva išėjo iš 17+1, padarė 16+1 formatą, nes jis toksai savotiškas, iš principo reikia labai pripažinti, kad Kinijos tikslas tai buvo ir yra visgi padaryti formatą, kuris šiek tiek skaido Europos Sąjungos ten alijansą, įtraukė ne, ir ne, kitą regioną kitaip paima tą rytų plačiąją vidutinės Europos regioną, iš tikrųjų ten yra Kinijos interesas turėti tokį formatą, negu kitų visų pat. Nu, žodžiu, daug yra visokių tokių subtilybių, kur nėra savame suprantama. Kaip kiti to nesupranta? Va tiek viena Lietuva tą suprato. Supranta, nesupranta, čia supranta, vieni tik imasis kitokio strategijų, vieni laukia, kiti ten tiesiog, va, būtent galbūt politinė konfiguracija valstybėse nėra tokia susidėliojusi. Aišku, galim sakyti, kad kam toks spjūvis galbūt, nespjūvis, bet kam jis, ar jis buvo ir prasmingas, ar galim buvo tiesiog susėti ramiai ir tenai nieko nedaryti. Bet čia atveju naudos. Ne tiek Kinijai spjūvis, kiek spjūvis visiems ten, kurie ten dalyvauja, tai visą vidurio rytų Europos šangų šalims. Reiškia, jie kvailiai, mes esame tų. Žodžiu, bet esmė, kad tas sprendimai nėra, kiekvieną šį konkrečiai galima įvertinti ir suprasti, ir ten savame, kad viskas ten labai blogai, tai tikrai nesutikčiau, ne? Tas dalykas įdomus yra su tuo konfliktišku pasauliu, kurį čia Vladas užkabino, man, aš visiškai sutinku, kad pasaulis toksai konfliktiškė, šia prasme, kad ne tie konfliktiškė bendrai, bet kad atsiranda didžiulė geopolitinė įtampa tokia akivaizdi tarp Kinijos ir JAV, tai čia nebejotinai, ir ta įtampa didėja, ir tas regionas ir Ramio vandenino vandenino to dalyje palei Kiniją iš tikrųjų tampa nestabilesnis ir tas garsusis, tas aukus geopolitinis susitarimas čia irgi neprideda stabilumo. Žodžiu, šitam kontekste iš tikrųjų to konfliktiškumo daugėja ir Lietuvos šiuo atveju Lietuvos užsienio politika iš ministerijos pozicijos, aišku, akivaizdžiai renkasi tokia proamerikietiška politika šitoje vietoje. Ir čia vėlgi, būtent dėl to, kodėl sakau, kad tas vertybiškumas yra toksai klaidinant etiketą, nes mes čia galime, nes lyg bet vertybiška gali būti rinktis pro-JAV politiką arba rinktis labiau į Europos Sąjungos partnerius orientuotą politiką, ko šiaip labai mažai Lietuvos šitą politiką darė. Pavyzdžiui, čia, man atrodo, tas balansas visgi pro-amerikiečių link visą laiką yra. Ir man atrodo, kad tas balansas, būtent to balanso išlaikymas, vienas iš tokių dėmesio Europos Sąjungos partneriams ir visgi labai bijojimas net pradėti diskusijas dėl to, kokia Europos Sąjungos gynybos politika arba gynybos strategija galėtų būti, man atrodo, yra toks toksai kritikuotas elementas. Ne? Šitoje politikoje, man atrodo, aš seniai, mano galvoje, tai yra. Ką, taip, bet dėl Kinijos, aš sakyčiau, man atrodo, kaip aš dabar matau pasaulio tvarką besivystančią, konfliktiškumas su Kinija tik didės. Ir dabar mes dabar nematome Europos Sąjungos partnerių noro palaikyti kažkaip tą nusistatymą prieš Kiniją. Ir labai atsargumas, labai didelis atsargumas. Bet man atrodo,
pagal tai, kaip dabar dėliojasi šitą geopolitinę konfiguraciją, dėja, mes matysime įtampų didėjimą įvairiose aspektuose, tiek kovojant dėl duomenų, dėl technologijų, žodžiu, daug. Ir šitame kontekste Lietuva nepasirodys ilgainiui, man atrodo, nepasirodys kaip patinga, klaidinga kelią pasirinkusi valstybė. Dėl Taivano tai atskira linija, čia atskira linija, bet bendrai nuostata, man atrodo, reikia tai vertinti. Ir man atrodo, net nesvarbu, kas ateis, net jeigu sakysime, kas nors bus socialdemokratų partijos, tarsi kitoje vyriausybėje, užsienio reikalų ministre, turės šitą įvertinti ir dialogas ir kaip čia draugiškumas Kinijos atžvilgiu nebus toks, vis labiau nebus toks savaime suprantamas. Jūs atkreipiu dėmesį, aišku, kad buvo ten ir bendra deklaracija dėl uigūrų, ar ne, irgi labai svarbus klausimas, kuris irgi turbūt daug kas nori atkreipti dėmesį, ir taip pat ir su demokratų partijų, iš Dovilė Šakalienė, viena iš iniciatorių, ar ne, kuri atkreipė dėmesį, irgi labai vertybinė pozicija. Žodžiu, čia kaip mes pradedam taip lūkštenti, tai tas vertybės jos visur lenda, visur yra. Tik tai dėl to galbūt man labiausiai patinka, kad tą etiketę pasiema konkreti politinė jėga ir konkreti kryptis. Tai čia ir toje vietoje. Kai šiek tiek sumaliu, bet į tai norėjau sureaguoti, dėl sąjungų galvadų paliksiu. Labai, labai ačiū už tokį platų pasisakymą. Taip, Vladai, gal jūs norėtumėt sureaguoti į ką nors, kas buvo pasakyta? Aš net nežinau, nuo ko pradėti reikėtų. Nu, iš tikrųjų, čia gal logikos kažkiek yra, kai sakoma, kad čia ne vien Lietuva su Baltarusija, čia taip sakant, pasuko į tokį kelią, kad ją vest link demokratijos, kad čia jau vakarai suko ir kad lėmė iš esmės geopolitinės aplinkybės, vat, atplėšėm vakarai, sako. Atplėšėm Ukrainą, jau žiūrėkit, Rusija nebebus imperija, dar pridėsim biškį atplėšim Baltarusiją, tai apskritai susikurs puikus toks geopolitinis platsdarmas, kaip vat, demokratizuot Rusiją ir žiūrėk, ten kažkaip pamažu režimas pasikeis ir ateis toks, kokio mes norim ir taip toliau. Man atrodo, kad viso čia burbulas yra, tiesąkant. O kova tik tai va, šituose rytų Europos valstybėse, bei juose tik aštrės. Ir tiesąkant, tas susiję ir su Ukraina, nesprendžiamas čia, klausykit, ne Donbaso klausimas, o jo labiau ne Krymo Rusijos požiūrį, o sprendžiamas Ukrainos klausimas. Nes Rusija, kokia ten bebūtų, aš žinot, kažkaip menkai tikiu, kad ten šitas žmogus, kur dabar sėdi, reiškia, kalėjime ir apie kurį ten vakaruose labai gražiai kalbama kaip apie didelį demokratą, kad jis kada nors laimėtų arba panašaus tipo politikas Rusijai laimėtų prezidento rinkimus ir iš principo pakeistų Rusijos poziciją. Tai Rusijos pozicija bus Ukrainos atžvilgių, čia yra principė, Rusija sprendžia šitą problemą ir šitą dilemą. Su tokia priešiška Ukraina Rusija niekada nesusitaikys. Ir tai visą laiką bus įtampo židinys. Tas pats galioja visiškai Baltarusijai. Tai mano galva čia, žinot, prikištų vertybių, nu galima, bet už vertybių paprastai yra veidmainiavimas. Čia nieko kito nieko. Gerai pridengia tai, ką reikia paslėpti. Nu, vat jo, tai tada galima kalbėti apie vertybės, ypač kai jos taikomos pasirinktinai. Apie ką jau čia ir Dovilė kalbėjo. Vat vieniam taip, kitaip taip. Nu, galų gale žiūrėkime tą mūsų didį brolį. Klausykit, kaip gražiai visos administracijos plėtoja santykius su Saudo Arabija. Na, režimas vat yra toks, anoks, jis ten žurnalistas valgys, ar dar ką nors padarys. Na jo, jie ten kažką nusipirs daugiau ginklų ir viskas bus tvarkoje. Dabar reiškia demokratija, autokratija. Šiaip tai mano požiūris į Baltarusiją. Nu, iš principo tai išsiskiria visiškai, nes tie sakant, jis yra padiktuotas visai kitos logikos. Galbūt nacionalinių interesų ir taip toliau, bet man atrodo, čia režimo pobūdis neturėtų trukdyti santykiams plėtoti ekonominius ir kitokius pragmatinius ir taip toliau. Nu, bet jo vat vakaruose buvo priimta, aiškiai buvo priimta pozicija, kad šitas režimas yra nebepriimtinas, nors ilgą laiką buvo ten rinkimai su tokiais pat rezultatais. Ir tiesąkant, jo pašukeruoti buvo, taip. Bet jos visą laiką priėmė kažkodėl. O dabar va, pasidarė, ne, nebepriimt. Nu, čia gali spekuliuoti, dėl kokių priežasčių taip atsitiko. Bet atvirai, jo, prasidėjo didelį spaudimą, reikia demokratizuoti. Tai, nu,
Aš sakau, mano pozicija tai visą laiką buvo kitokia. Ir iš principo mano pozicija Lietuvos užsienio politikos klausimų buvo, bent jau viena principinė nuostata buvo tokia. Su tais kaimynais, su kuriais tu turi sieną, teritorinį sąlytį, tavo santykiai turi būti grįsti tarpusavio nu, nauda, pagarba, ir tai nepriklausomai nuo režimo pobūdžio, kad tiesąkant vakarai demonstruoja. Su va tokiom autokratiniam valstybėm, kai reikia puikiai susišneka, kai reikia puikiai gauna. Prisiminkit, va, Merkel važiuoja į Kiniją, prastuminėja ten didžiulį ekonominį projektą. Kai tuo tarpu jo eina didelė kritika, kaip jūs elgėtės ten su viena ten religinė etninė mažuma. Bet tas netrukdo visiškai. Bet kada būtų pradėjus, aišku, Lietuva rodyti tokią iniciatyvą, iškart būtų gavus per nagus. Tai tas, jie sakant, liūdė apie kitą dalyką. Pasaulis suka į imperijų modelį, kur, tiesą sakant, tik didžiosios galios turės tai, kas vadinama suverenė politika. O visi kiti, tai, tiesą sakant, tik turės gražiai išsirikiuoti, nu, aš ir perdedu gal biškutį ir šaržuoju, bet, tiesą sakant, šitoj, va tokioj struktūroj turės išsirikiuoti ir vieniems sakyti visą laiką taip, o visiems kitiems sakyti, kuriem reikia, ne. Va taip. Vytautai arba Gintautai gal norite sureaguoti? Jo, aš gal sureaguočiau į tai, kad mūsų užsienio politika proamerikietiška. Tai čia nėra blogai, kad yra proamerikietiška. Aš už tai, kad ji būtų proamerikietiška. Nes kažkokia jėga, mes turime orientuotis į kažkokią jėgą, kuri mus apgintų kritiniu atveju. Tačiau mes vis dėlto esame Europos Sąjungoje. Tai žinoma, mes turime turėti daugiau draugų pačioje Europos Sąjungoje. Ir vienas iš tokių draugų galėtų būti Vokietija, kurios vaidmuo žymiai didėja dabar vykdant Amerikai atsitraukimo iš esmės iš Europos politiką. Tai neatsitraukimo galbūt visiško, bet Amerika tiek prie Trumpo, tiek prie Bideno iš esmės tęsia tą politiką, kad yra Amerika yra svarbiausia, Amerika first. Tai mes irgi tą turime reaguoti, kaip sakoma. Jų politika nesikeičia, arba jų politika, jie siekia dominuoti visam pasaulyje, užtikrinti demokratinės laisvės, kiek pajėgia. Tačiau iš tikrųjų, tai vis tik tai galima sakyti, ir kartais jie save taip ir vadina imperinė valstybė, taip kaip Rusai vis dažniau save vadina imperinė valstybė. Čia sutinku su gerbiamas Arutavičiu mintį. Jis iš tikrųjų teisingai pasakyti, dabar yra imperijų stiprėjimo metas ir dėja ta demokratijos traukimuose, ko gero, metas. Ir mes dabar susidurim tokioje situacijoje, kai amerikiečiai svarbiausia dėmesį kreipia į Aziją ir tai yra suprantama, kodėl, nes ten yra pagrindinis jų interesas. Kinijos augimas ir Kinija tampa vienu didžiausių priešų. Dabar nežinia, ar Rusijos vaidmuo, koks čia Rusijos vaidmuo, ar Rusija dėsis su amerikiečiais prieš Kiniją, ar būtinai su Kinija prieš Ameriką, dar čia viskas nelabai aišku. Iš tikrųjų labai sudėtinga geopolitinė situacija yra, bet ne mes, aišku, diktuojam madas ir tą reikia suprasti. Mes turime pasirinkti tokioje sudėtingoje situacijoje savo kelią, kuris būtų mums mažiausiai pavojingas ir labiausiai saugus ir racionalus, aišku. Ir todėl mes turime ir išplėsti savo bendradarbiavimą darant žingsnius, tartis daugiau su Europos Sąjungos šalimis, tartis su Baltijos valstybėmis, su kuriomis galbūt tariamasi. Dabar dėl to Baltarusijos atveju. Iš tikrųjų, čia yra tokia ne vienalypė pozicija. Aišku, šita valdžia, šitas ministras, jis nieko dėtas, jisai gavo tą situaciją. Čia tą reikia pripažinti, negalime suversti, kaip sakoma, visų bėdų, kurios yra ne dėl mūsų kalties, o dėl geopolitinių dalykų, vien tik tai dabartiniai valdančiai partijai. Tai iš tikrųjų, jau tuomet prasidėjo visas tas. Ir čia iniciatyva ėjo ne iš mūsų. Cichanovskaja ne mes patys pakvietėm, jie atvežė Lukašenką prie mūsų valstybės sienos. Taip kad čia daugelis dalykų nuo mūsų nepriklauso, bet dabartinė situacija su Baltarusija matyt būti kitokia negali. Bet aš ir sutikčiau su gerbiamas ir Rutavičiumi, kad iš tikrųjų tai Rusija niekada nenurims
ir viską darys, kad tiek Ukraina, tiek ypač Baltarusija būtų jos visą laiką, kaip sakoma, glėbyje arba arti jos. Tai čia, galima sakyti, čia užprogramuota jų mentalitete ir iš tikrųjų nėra ten Rusijoje net ir nematau tų jėgų, kurios tam priešintus. Iš tikrųjų, tai jie tie žmonės, kurie yra politikoje arba opozicijoje, jie visi yra daug maž taip imperialistiškai mąstantys žmonės. Tai nebijokime to žodžio, mes praktiškai Rusijoje nėra jėgų, kurie galėtų pakreipti Rusiją demokratijos vystymosi linkme. Čia yra problema didžiulė, bet ar mes ką nors galim padaryti, tai čia kitas reikalas. Be kita ko, didžiausias prekybinis partneris Lietuvos yra Rusija. Kaip nenori, mūsų didžiausias priešininkas pasirodo yra didžiausias prekybinis partneris. Prekio apyvarta yra virš 6 milijardų. Pagrindinis eksportas yra Rusija, dvišaliuose santykiuose. Žinoma, jeigu mes kalbame apie santykius su Europos Sąjunga, tai taip, čia kitokie skaičiai, bet čia irgi turime. Taip, galima, kaip sakoma, irgi čia taip išlaviruoti. Mes smerkime tai, kas yra Rusija, smerkime antidemokratiškumą ir autoritarizmą ir žmogaus teisų pažeidimą, bet kita vertus, vykdomą prekybą palankę mums. Ir čia yra, nėra kaip čia blogo. Taip elgiasi visi. Iš esmės tai yra racionali politika. Kitokia nepripažįstama yra pasaulyje. Ir jis žlunga. Jeigu jį ta politika nėra racionali. Dėl Kinijos, o taip galiu, aš sutinku tikrai su profesoriu Dovile, kad Kinijos vaidmuo iš tikrųjų ir įtampa konfliktinė situacija didės. Bet ne mes ją didinsim. Ir Kinijai mes nesame labai svarbus, atvirai šnekant, kur milijardiniai valstybė. Tai čia didės dėl to, kad didės prieštaravimas tarp Amerikos ir Kinijos. Ir čia, vat, aišku, mes šitame prieštaravime būsime savaime suprantam Amerikos pusėje. Kitur mes negalim būti. Deja tokia situacija. Gintautai, gal jūs norit paskutinę reakciją? O, kaip tik paskutinė reakcija ir laikas, labai, labai smagiai ir gražiai pasikalbėjom, bet aš vis tik tai tikrai nekardamas visos atsakomybės ant valdančių ar konservatorių konkrečiai dėl Baltarusijos situacijos, be jokios abejonės, jie evoliucionavo iki tokios, kokios yra dabar, tačiau nuo atsakomybės atleisti dėl eskalacijos taip pat negalima, nes tikrai pozicija, dėl, sakykime, dėl Baltarusijos vidaus reikalų, kad ir kokie ten mums kaip kad ir kaip jie mums nepatiktų, ta pozicija lėmė absoliutų santykių atšalimą ir bet kokio dialogo nutraukimą. Kas savo ruoštų, tos situacijos eskalacija lėmė, jog Lukašenka toliau pardavinėja šalies suverenitetą. Tai nežinau, aš tikrai nenorėčiau, kad situacija susiformuotų taip, kaip Armenijoje, kai po konflikto su Azerbaidžianu štai gavosi taip, kad dabar Armenijos siena rusų kariuomenė saugo, ar ne? Tai taip, kad kalbėdami apie bet kokius veiksmus, pozicijas ir sankcijas, tame tarpe net ir ekonominės, turime pasverti, ko mes tuo siekime. Ko mes siekime sankcijomis? Ar mes siekime režimo pakeitimo? Ar mes siekime režimo elgesio pasikeitimo? Ar mums pavyko tai pasiekti? Ar dėl ekonominių sankcijų kentėjo ne pats režimas tiesiogiai, o galbūt visuomenė ir atitinkamai režimas nuėjo iš ties tą ranką ten, kur mes nenorėjom, kad jis eitų. Todėl tas pasekmes reikia modeliuoti, sverti ir tikrai netleidžia nuo atsakomybės dėl susiklošiusios situacijos ar taip, kaip jį ir kokiu kampu eskalavusi ir mūsų užsienio reikalų aukščiausių asmenų. O kalbant apie Kiniją, tai čia galbūt ir skambėjo tam tikras politinio fatalizmo apraiškos, kad štai mes nieko nepadarysim, nes galios, tektoninės galios, na, sakykime, jos juda lėtai. Taip, todėl į tų tektoninių konfliktų žydinį veltis tikrai nereikia. Kaip vienoje publikacijoje skaičiau, na, kartais tokia maža valstybė, kai įsivelia kažkokį konfliktą, tampa pavyzdžiu, reikia nukirsti vištai galvą, kad išgazdintų beždžionę. Kad kiti nesiveltų, ar ne, čia tokia cituoju tą, ką perskaičiau. Bet šiuo atveju mes turime Europos Sąjungą ir laikyti su Europos Sąjunga tokiam neapibrieštam tarptautinių santykių kontekste, matyt, būtų protingiausia. O Europa taiko diferencijuotą prieigą prie
prie tos pačios Kinijos ir mėgina laviruoti ir pasiruošti tam, kas galbūt yra neišvengiama ar kietesniems konfliktams, ar prekybos karams, ar panašiems dalykams, į ką dabar, kaip sakyt, yra įsivėlę ją. Todėl žiūrint į vis tik tai ateitį, aš manyčiau, jog šalies užsienio politika tikrai turi atrasti savyje tą racionalumo grūdą ir nebijoti vardinti tuos tikslus, kurių siekia. Ir nemaskuoti jų, neslėpti po įvairiom vertybėm. Jeigu mes proamerikietišką norim politiką vykdyti ir sakom, kad taip reikia, nesutariam su Amerika, aš esu pasiruošęs apie tai diskutuoti. Jeigu mes europinę politiką bendrą vykdom, tvarkoj, jeigu įsivaizduojam, kad galim vykdyti savo individualią politiką santykiuose su Kinija ar Rusija, galim diskutuoti, bet dėl to drįšiu šiek tiek abejoti. Taip. Ačiū. Ir tada pereikime prie klausimų. Aš matau 15 minučių žurnalistą Gintarą Radauską ir aš kviešiu užduoti klausimą, jeigu tokį turi. Sveiki, nežinau, ar girdit mane? Girdim. Puiku. Jo, turiu iš tikrųjų keltą klausimą, bet gal nuo artimiausios kaimynės norėčiau pradėti Baltarusijos. Dovilė Jakniūnaitė užsiminė, kad aptakiai galbūt yra konkrečių klausimų, kuriuos reikia konkrečių atsakymų, tai aš norėčiau galbūt pono Palucko ir kitų, aišku, paklausti, kaip jūs galvojate, ką jūs galvojate apie, pavyzdžiui, šios vasaros Liepos mėnesio užsienio reikalų ministerijos žingsnį akreditiuoti Baltarusių demokratinę atstovybę, tiesiog suteikti akreditaciją Svetlanos Cichanovskajos komandai, kai man dar jis teisingas, ir tuomet gal plačiau to pačiu klausimu, ar siejate ar nesiejate Baltarusijos pastangas, bent jau taip teigiam, ar nekreipti imigrantus pasienio su Lietuvoje, Latvija ir Lenkija link, kartu su siejate su Vilniaus diplomatinė retorika Baltarusijos atžvilgiu. Ačiū. Tai pradžiai gal aš pamėginsiu konkretus labai klausimas, tai aš manau, kad kare kaip kare, jeigu yra konfliktas ir retorinis diplomatinis, tai atitinkamai režimas taiko tas poveikio priemonės, kurios tiki, jog duos rezultatą, jog pozicija Baltarusijos atžvilgių Lietuvos ir Europos Sąjungos minkštės. Kaip jiem pasiseks, mes dar matysim, nes panašu, kad ir Europos Sąjungos pozicija iš pradžių tvirtai palaikiusi kietas Lietuvos priemonės šiandien patruputį jau kinta ir atsiranda kritikos nemažai garsų, bet mes dar pasižiūrėsim, kaip įvystysis. Todėl manau, kad taip tai yra susiję, tai reikėjo, taip, to negalėjome numanyti ar suplanuoti, nes tokio pobūdžio veiksmai Lietuvos istorijoje matyti yra taikomi režimo pirmą kartą. Bet kalbant apie demokratinės atstovybės įkūrimą su tokiu kvazi diplomatiniu statusu, aš keliu klausimą, kokiu tikslu, kam to reikėjo, ar tai yra formalus palaikymas opozicijos, mes jį esame išreiškę ne kartą, organizuodami ir demokratijos formus ir finansuodami humanitarinį universitetą Europos, kur Baltarusijos studentus kviečiame studijuoti ir opozicijos veikėjus priimam, bet kodėl mes paskelbėme valstybės vadovę asmenį, kuris galų gale, nepaisant to, jog tie rinkimai buvo klastoti, mes nežinome jų rezultatų ir negalime konstatuoti, kas kuom buvo išrinktas, aš tikrai nežinau. Čia yra dar vienas žingsnis, kuris apart tos kažkokios simbolinės retorinės reikšmės nebuvo išdiskutuotas ir nebuvo racionaliai pasvertas. Tai aš tam tikrai nematau paaiškinimą. Gal yra kitų, kurie norėtų sureaguoti? Nu, aš galėčiau pasakyti tik tiek, kad iš tikrųjų tai yra perteklinis buvo žingsnis, kuris iš tikrųjų nesustiprino nei opozicijos, nei, na ir šiek tiek truputį gal net ir komiškas žingsnis, toks nelabai rimtas, vis tik tai jo. Nu, mes remiam ir akivaizdu, kad mes remsime, bet mums ko gero būtų labiau svarbu, kad Baltarusija kaip išliktų kokiai bebūtų savarankiška valstybė. Ir kartais mes taip griežtindami tas sankcijas prieš tą Baltarusiją, prieš jo žmonės, kartais darome meškos paslaugą Baltarusių tautai. Vis tik tai mes už tai, mūsų geopolitinis interesas yra, kad Baltarusija būtų savarankiška valstybė, kad ji nesuartėtų taip smarkiai su Rusija. O ta praktiškai tos sankcijos dabar ir tokia padėtis jį stumia Baltarusiją prie Rusijos. Nu, tai čia aš nemanau, kad čia yra teisingas kelias ir
Be to, Cichanovskaja yra ne vienintelė opozicijos lyderė, kiti opozicijos lyderiai yra Lenkijoje, o didžiausiai opozicijos lyderiai yra kalėjimuose sėdintys baltarusių kovotojai už, už nepriklausomybę ir laisvę. Tai čia mes turėtume turėti tą omenyje. Dar aš norėčiau paklausti Gintaro Radausko, ar tai buvo visi klausimai, kurios norėjau užduoti, ar dar vieną? Jeigu toliau girdit mane, dar norėjau gal šiek tiek prie Kinijos perėti labai trumpai, tiesiog irgi, turbūt pono Palucko pirmiausia ir kitų, aišku, paklausti, kokią šiuo metu, va, būtent matytumėte išeiti iš situacijos konkrečiai dėl taivaniečių atstovybės. Jeigu atsitraukti, tai kaip tai daryti? Jūs jau, ponia Gintautai, užsiminėt šiek tiek apie tos tam tikrus manevrus polaikinius, ar ne? Atstovybė irgi dar netidaryta, jeigu neklistu. Ar yra dar manevro kažkokios laisvės ir, tarkim, sakykime, kaip jūs atumėtės būdamas sprendimų prieimėjai šiuo atveju? Tai šiuo atveju tikrai nesinori to tokio nemalonaus dalyko kaip žingsnis atgal ir bet diplomatiniais kanalais bendraujant ir šnekantis ne viena Europos Sąjungos šalis turi savo prekybos atstovybės tam tikrų statusų, tam tikrų pavadinimų ir dėl to Kinijos valdančioji partija, Kinijos valdžia didelių problemų nemato. Todėl, jeigu mes iš tikrųjų norime ne politinio demaršo, o kažkokių tai ekonominių ryšių ar rinko atvėrimo regione, tai reikia naudotis nustatytais instrumentais ir nustatytą formą, kuri nesukeltų visiškai nereikalingo konflikto lygioje vietoje ir neužtrauktų sunkiai prognozuojimų, tiesą pasakius, pasekmių į trumpalaikį ir net ilgalaikį perspektyvą. Tai šiuo atveju, manau, diplomatinis bendravimas ir atitinkamai pozicijos, kaip tai turėtų atrodyti paieška ir būtų kelias. Nereikėtų visiškai, kaip sakoma, atsitraukti ir nusiemus kepurę pripažinti klydus, bet galėtume įgyvendinti tai, ką visą laiką deklaravo ekonomikos inovacijų ir užsienio reikalų ministerija, kad stengiamasi užmėgsti ekonominius ryšius ir atverti naujas rinkas Lietuvos produktams ir paslaugoms. Gal kas nors dar norėtų sureaguoti? Ne, tai ne. Dar atsiprašau, labai dar vienas paskutinis klausimėlis. Aš tiesiog tokį ekspromptinį, čia labai buvo stengiamasi kalbėti ministras, žmogus, asmuo. Tai tiesiog, kas jūsų vertinimu, vat šiuo metu dabartinės Lietuvos užsienio politikos krypties architektai yra, tarsi konkretus asmenys, tai yra, ar tai yra tai, kas daroma, tarkime, dėl Kinijos, ar tai yra konkrečiai užsienio reikalų ministro Landsbergio asmeninės vos iniciatyvos, ar tai yra Žygimantas Pavilionis, ar kas tie yra, sakykime, ramščiai, ne, šitos strateginės ar taktinės vizijos užsienio politikoje šiuo metu, jūsų manimu. Čia galbūt iš mūsų ekspertų galbūt tiksliau galėtų. Jo, aš galvoju, kad galėtų, man įdomu, kad galėtų. Dėl Kinijos, tai man atrodo, kad čia daugiau mažiau, aš neturiu desinformacijos, Gintarys labiau gal turi, bet kaip aš suprantu iš išorės, tai Kinija absoliučiai yra užsienio reikalų ministerijos aukščiausių vadovų rezultatas, politika, tai, nu, ministro plus jo patarėjų, trijų, tai šitas dalykas. Nu ir aišku, kai kuriuose dalykuose, ypač dėl Baltarusijos politikos, labai daug daro įtaką, gal čia Gintautas Paluckas patvirtins ar paneigs, Žygimantas Pavilionis, man atrodo, daro, bet maždaug man atrodo, kad dabar taip. O ir aš manau, kad labai gerai buvo pastebėta, ir čia turbūt akivaizdu sakyti, kad visgi pradėjo išsiskirti kai kuriuose vietose prezidentūros ir ministrų vyriausybės, galima sakyti, politikos. Ir čia labai įdomus dalykas yra, bet man atrodo, čia dar bėda, kad čia prezidento šiek tiek. Bėda, kad jisai kažkaip labai per daug atsargiai formuluoja kai kurios užsienio politikos klausimus, arba, pavyzdžiui, dėl tos pačios Kinijos irgi, arba, žodžiu, man atrodo, kad ypač dėl Kinijos kol kas prezidentas negali apsispręsti, kurioje vietoje jis yra, ir bando kol kas užimti poziciją, kurią jis dabar užima, tai yra kritikuoti konservatorius dėl to, dėl pačios kritikos, dėl to jisai šiek tiek nepritarė jiems, bet man atrodo, kad nėra apsisprendimo. Čia yra irgi šioks toks iššūkis Lietuvos užsienio politikai, bet gal dar nelabai didelis kol kas. Na, sprendimą atidaryti atstovybę tai priėmė užsienio reikalų ministerija. Ir čia po to teko reaguoti pačiam prezidentui. Tai žinoma, suprantama tokia padėtis. Aš dar pridėčiau vieną asmenį, kuris buvo labai,
kuris, aš galvoju, įtakoja sprendimą dėl Taivanio, tai buvo viceministras Adomėnas, kuris jau anksčiau labai reiškia savo simpatijas. Ir apskritai konservatorių partijoje dar nuo 91-92 metų jau reiškėsi tam tikras ruvė, kuri pasisakė visada reikti rimti daugiau Taivaną negu pačią Kiniją. Nu, tai čia tas dabar, vat, kaip siks, yra galimybė. Kita vertus, turim matyti, kad čia buvo ir programoje konservatorių. Daug kas nepastebėjo, kad konservatorių programoje toks punktas buvo. Ir čia, vat, čia mums tik dabar atrodo netikėta, kadangi mes nelabai skaitom tas programas. Gerai, labai dėkuoju visiems žiūrėjusiems ir klausiusiems už jūsų dėmesį ir labai dėkuoju visiems diskusijos dalyviams. Dar kartą priminsiu, kad šiandieną diskusijoje dalyvavo Dovilė Jakniūnaitė, Vladas Rutavičius, Vytautas Plečkaitis ir Seimo narys Gintautas Paluckas. Pokalbį moderavau aš, Laurynas Širvydis, ir labai ačiū visiems uždėmesi ir geros dienos.